Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki, ačiū. Sveiki visi. Atsakymai klausimus, turbūt paskutinė dalis, nes man manau, kad mes atsakysim visus, kiek čia jūs. Bet žinok, kiek norinčių klausti, dabar į Facebooką net rašinėja su klausimais. Nu, normalu. Ne, tai normalu, normalu, žinai, tiesiog nereikia manyti, kad čia kažkoks antrarūšė laidos dalis. Tikrai ne, tikrai ne. Martyna, sveiki, ar įmanomas Respublikonų partijos skilimas? Kokius matote būsimus kandidatus į JAV prezidento postus iš Respublikonų partijos pusės? Ar Trumpas dar sugrįš į aktyvę politiką, Audriau? Pagal tai, ką aš skaičiau vakar, tai labai tikėtina, kad Trumpas dalyvaus rinkimuose į laisvas senato narių pozicijas po poros metų, ar pusantrų čia, netgi mažiau dviejų metų išeina. Apie jokius skilimą kalbos nėra, kadangi skilimas gali būti tik tai Trumpo partija ir keletas palaišų, kuriuos sėdės Vašingtone ir bandys organizuotis pinigus, kaip ten tas antitrampinis Kolumbų projektas berods, kuris buvo Trumpo prezidentavimo metu. Ten buvo tokie, žinai, tipo respublikonai, neve Trumperiai susirinkė, ten sukūrė organizaciją, kuri turėjo užsiimti aiškinamųjų darbų amerikiečiams, respublikonams, koks blogas yra Trumpas. Nu ir galiausiai paaiškėjo, kad du trečdalius pinigų, kurie buvo jiems ten saukoti, ten kalba apie 100 milijonų eina.